esame Kauno autobusų stotyje ir einam į kepyklėlę pirkti kanelių, nes atvažiavom į svečius į Kauną pas draugę ir norim kažką atsinešti atsinešti vaišių ir štai čia kepyklėlė. Nusipirkom kanelių ir manau čia geras vaišas, nes aš labai mėgstu. Dabar esu Meliavos klinikoje, atėjau pas odontologą ir yra nerimas. Pasidėjau ir nerimas pamažėjo. Aišku, pakeis vietą į odontologo kabinetą ir vėl gali užeiti, bet vis tiek praeis. Kivis baisiai nuskriaustusi su batais, truputį per dideliais ir nelabai nori eiti. Einam, Kivi. Ateik, einam. Duosiu smarvytę? Einam, duosiu. Ateik. Einam, jam ir slidu, ir su batais nepaeina. Manau, kad suksimės namo. Ir va, nežinau, kaip šunį vedžioti, kai pilna druskos ant šaligatvio ir kai jisai jam graužia, o batai jam kažkoks nesusipratimas ir jis nenori eiti. Šiandien yra vasario 14, kaip žinot, ir mes turim tradiciją važiuoti į Druskininkus, nors ir oras labai šaltas, apsėšia rojus nuo šalčio, bet važiuojame į Druskininkus, į Bulhara restoraną ir ten papietausime ir grįšime. Tai va, ir dabar mes penktoje aikštelėje, matot, verkiu, penktoje aikštelėje laukiam, o aš juokauju, kad važiuojam skrisim į Maldyvus, nes aš noriu Maldyvus labiau nei į Druskininkus, todėl kad labai šalta. Jūs patys prisiminsit žiūrėdami vlogą, kad per Valentino dieną buvo šalta. Tai va, taip, Kivi palikom vieną ir Kivis gavo konserviuko kaip dovaną su Valentino dieną ir labai skaniai suvalgė ir dabar liko vienas nuskriaustas. Tai va, važiuojam, dabar dar liko 15 minučių iki autobuso ir išvažiuosim. Ir įdomu, kur bus autobusų stotis Druskininkuose, nes seną turėjo jau nugriauti. Autobusas vėluoja jau 10 minučių, o mes neprarandam vilties ir kažkoks atvažiuoja. Kautros gal bus iš Druskininkų. Ką aš čia kalbu? Iš Kauno į Druskininkus. Gal reikės lipti. Jau autobuse vėluoja 14 minučių, bet nuvyksim gal laiku. Jeigu nebus slūgus slidus kelias, kad tu toks aprūkęs, Edmundas aprūkęs, aš tai ryškiai. Jis prie langas nevėlė. Na ką, pasimatysim vėliau. Druskininkų autobusų stotis yra dar tikrai kinoji, bet jau šiais metais, turbūt pavasarį, atidarys naują, nes jau dalis pastatyta. Bet mes jos nematėm, nes važiavom iš laikinos. Iškart mikriuku atvažiavo, žmonės pasakė, kur įlipti, kur išlipti ir išlipom prie Aidės prekybos centro ir tai yra Maxima, o mums kaip tik čia ir Bulhara restoranas kitoj pusėj kelio. Ir mes dabar užeisim, taip pastatas, toks senoviškas ir mes į ją užeisim ir kaip visada atšvęsim Valentino dieną. Einam.
Taigi jau kita diena ir neparodėme su vyru, kaip baigėsi Valentino diena. Taigi mes labai greitai išskubėjome iš Bucharak restorano, kavinės restoranas vadinasi. Ir nulėkėme į šalimais esančią Maksimą ir vyras man nupirko štai tokių tulpyčių. Jos dabar prasiskleidė ir gražesnės buvo netokios gražios. Tada mes nenuėjome, ten nėra kur eit. Ant Maksimos kiemo yra stotelė, buvo stotelė ir kaip tik atvažiavo po 3 minučių mikroautobusiukas, kuris vežė į laikinąją Druskininkų autobusų stotį. Ir mes įlipom ir greit nuvažiavom, užtrukom mažiau nei 20 minučių, nes po 20 minučių turėjo važiuoti autobusas iš Druskininkų į Alytų. Ir taip ir spėjom į tą autobusą ir parvažiavom ir buvom namuose jau maždaug apie 4 valandą. Taigi labai viskas sekėsi, gavau gražių tulpyčių ir diena praėjo sklandžiai. Ir dar buvo įdomus dalykas, tai kad pačioje kavinėje, ar kaip tai ten vėl restoranas, mus aprengė tokiais drabužiais. Ir kas yra vlogeriai Loretoje Mažonėje Facebooko grupėje, tai matė tą nuotrauką, o kas nematė, aš tai dėsiu čia. Pasižiūrėkit, mus aprengė ir nufotografavo. Na kaip, mums tai labai įdomus, gražus puošnus tautiniai drabužiai pačių uzbekų. Tai, o šiandien poilsio diena, taigi ilsimės po kelionės, daug miegam, savaitgalis ir iš vis tinginių diena. Jeigu būtų mano valia, pavadinčiau šiandienos dieną tarptautinę tinginių dieną. Sveiki, mėlieji. Dabar yra vasario 19, puikiai žinau dėl to, kad šiandien mano mamos gimtadienis ir reikės mamai paskambinti ir pasveikinti. O dabar yra po 8:15, jau galiu skambinti, bet dabar dar noriu pakalbėti jums, kadangi labai retai kalbu jums, daugiau kažką rodau, tai šį kartą pakalbėsiu. Taip, pirmiausia, norėjau jūsų atsiprašyti, kad labai retai keliu vlogus, bet pagalvokit jūs patys, aš keliu vlogus jau 8 metus. Ir per tuos 8 metus tikrai temos įsisėmė, dienos rutina daryta gal 4-5 kartus ir jinai nieko nesiskiria nuo visų kitų. Jeigu kažkur važiuojam, tai aišku truputį skiriasi, bet būna dažniausiai, kad reikia skubėti, tai skubu ir filmavimui vis tiek užima daugiau laiko negu nefilmuojant kažką daryti. Tai va, tai tokie reikalai. Šį kartą gal bus vlogas jums gal įdomesnis, nes čia buvo vlogo pradžioje Valentino diena ir mes buvom kaip visada Druskininkuose, kaip ir kiekvienais metais per Valentino dieną, tik pernai nebuvom, tai buvom Buchara restorane. Ir pamatėte jau viską, daugiau aš apie tai nepasakosiu. Kitas dalykas, atėjo man kažkas, palaukite laikrodį. Aha. Ir kitas dalykas, mano dienos nelabai skiriasi nuo kitų, todėl nelabai, tiesiog viskas vlogams išsisėmė. Kitas dalykas, daug žmonių jau dabar nenori filmuotis, kurie pradžioje filmavosi vloguose, sako, tik manęs nefilmuok, manęs nerodyk, tai mano ir tėvai nelabai nori, dar tėtis dar šiaip taip įkalbamas, mama sesuo nenori ir kiti nenori, Edmundas būna rodomas, kai filmuoju aš, jis pats dabar nelabai, aš net pažiūrėjau į Edmundą, ten jisai sėdė. Jis pats labai retai būna kadre, net ir pats nenori.
Na tiesiog įsivaizduokit, kad taip viskas išsisėmė. Kitas dalykas, dabar noriu Airidai asmeniškai papasakot, kad dėl čeburekų tai aš nenorėjau grįžti prie tos pačios temos, nes galbūt kitiems neįdomu, nežinau, ir dėl reagavimo į žinutės, tai aš ne tai, kad atrašau, bet paspaudžiu patiktuką ir širdelę dažniausiai, kad perskaičiau žinutę, nes daugiausiai jūsų žinutės būna ačiū ir panašiai, ačiū už vlogą, kada bus kitas vlogas, nežinau kada, tai negaliu atrašyti, nes tikrai nežinau, nes vieną dieną daugiau, kitą kartą mažiau įrašau ir kartais galiu prisižadėti ir neišpildyti, tai nenoriu būti pažadukė. Ir kągi, Airidai dar kas, tai ir viskas atrodo, tau viską atsakiau, bet žinok, sunku Airidai kurti vlogus, kuri jau 8 metus. Tai buvo ir užsidegimas didesnis, ir daugiau ką parodyti, nes buvau kaip ir naujas žmogus YouTube. Tai va tiek ir norėjau pasakyti šį kartą. Galbūt kitas vlogas bus įdomesnis, nes gal visgi jūs paskatinot mane toliau daugiau kažką parodyti. Galbūt paskatinot, galbūt ne, galbūt blogai jausius, galbūt dar kažkas ir nieko negaliu prognozuoti. Dažnai apsirinku kaip ir orų prognozuotojai. Tai va, tai kągi, tokia gera nuotaika pradėjau šitą rytą ir kągi, žiūrėkite toliau. Nepamenu, rodžiau, bet Kyvištai turi fontaniuką. Tai yra vanduo, kuris juda. Tai jisai yra sveikesnis ir skanesnis. Ir čia yra daviklis maisto. Gal jau reiks papildyti, nes jo, jau jam baigėsi, kol išėjęs aš pildau, nes dabar Edmundas išvedė į lauką, tai reikia greičiau papildyti, kad jis nesuostų, kad aš dedu maistą, nes tada labai prašys. Kyvis dabar čia taip pat dainuos truputį. Eik čia, ateik čia, ateik čia. Ateina, klauso. Iš lauko tai visas šlapės, į sniegą įsimurgdė. Tai va, o dabar pabaigai vlogo norėjau papasakoti apie tokį papildą, kuris vadinamas melatoninu ir jis yra miego hormonas. Kadangi sunkiai, kas sunkiai užmiega, nusipirkti galima melatonino, jis parduodamas be recepto po 1 miligramą, man atrodo, bet internete dėl sveikatos puslapiuose galima nusipirkti ir daugiau miligramų ir internetu pirkti yra pigiau negu pirkti iš vaistinės. Kitas dalykas, jo gali išrašyti jums gydytojas, jeigu prastai miegat. Ir man jis labai padeda, aš labai gerai miegu, bet pavyzdžiui, Edmundui, kur turi nemigą, ir aš turiu nemigą, bet man padeda, o Edmundui nepadeda, nors bandė gerti. Tai va, jis neturi būti vartojamas kaip maisto pakaitalas, kaip ir visi papildai, ir išgeriamas maždaug po valandos suveikia, pradeda migdyti ir aš net nepajaučiu, kaip atsijungiu iš tikrųjų. Kitas dalykas, aš įpratus užmigti prie muzikos arba balto triukšmo. Turime Alexa. Tai yra, turbūt žinot kas, aš nežinau kaip apibūdyti, išmaniųjų namų toks priedas, kuris įjungia radiją, dar kažką ir paprašai ten, pavyzdžiui, šito balto triukšmo taip pat įjungia
ir radio stotis, kuri iTunes kažkaip vadinasi, yra įdėtos, tai ten jos irgi paleidžiamos, jeigu paprašai. Ir įdomu tai, kad yra ir lietuviškų radijų, tai yra Zip FM ir Rock FM, man atrodo, lietuviškos, ir miegu prie muzikos. Miegu prie muzikos, bet dar tos Aleksos galima paprašyti, kad jinai po valandos išjungtų. Tai irgi geras dalykas. Tai va, norėjau papasakoti apie melatoniną, papasakoti daugiau apie Aleksą. O dabar baigėsi vlogas, tikiuosi jūs būsite patenkinti, kad vlogas išėjo. Taigi, jeigu patiko, paspauskite patiktuką, taip pat galite prenumeruoti mano kanalą, užeiti į Facebooko grupę vlogerė Loreta Mažonė ir taip pat galite paremti Contribui.com platformoje kaip Loreta Mažonė. Ate!